Žinot, merginos, jūs pasirodėt nerealiai, aš galiu pasakyti, kad jūs, vat, mano komandos pasirodymas prižadino visą Lietuvą. Kadangi jūs buvote antiek energingos, antiek geros ir Emilija mane labai labai maloniai nustebino, tikrai gražiai Rugilė, Augustė, Ketrė, nu, čia yra jėga, čia yra jėga, aš Farą mes išklausysim tavo verdikto šiek tiek vėliau. Labai smalsuku. Aš jumis didžiojos. Donatai, ką tu manai apie merginų pasirodymą? Aš manau, kad man visiškai nepatiko repertuaras, kurį atliko Aleksandro dalyviai. Visiškai. Ir manau, kad tas pakišo koją didžiai daliai žmonių, apart Ketrin. Turiu minį, lyginant prieš tai dalyvius, nežinau, ar Ketrin būtų stipresnė, ar kažkur tai, bet repertuaras, mano nuomonė, visiškai ne tas. Jisai yra mano, vėl, tą šiuolaikiškumą reikia suprasti teisingai, bet jūs man neatsiskleidėt ir man rodas, kad jūs varžėt save ir aš varžiau save klausydamas jūs. Dėl to, iš to, kaip buvo, aš vertinčiau galbūt Ketrin kaip vieną iš lyderių, bet visos kitos trys man buvo merginos principė vienam lygmenį, bet tai nebuvo tas lygmo mano nuomonė, kuris šitą Lietuvos balsą, nu nežinau, pakeltų. Vėl, čia mano priešinga nuomonė negu Aleksandro, gal žiūrovas nesutiks, gal sutiks, bet nepajutau visiškai. Rūta, ar tu tą patį pajutai? Tas pats? Aš nenoriu kartotis arba kažkaip labai stipriai prieštarauti, nes manau, kad tiesiog dabar netam yra laikas. Aš norėčiau pasakyti, pasakysiu tai, ką aš iš tikrųjų noriu pasakyti. Aš norėjau atkreipti dėmesį, visos jūs dainuojat, visos. Ir nereikia įsižeisti ar galvoti, kad kažkaip nuvertino kažkas kažką. Jūs visos esat puikios, nes jeigu jūs tokios nebūtumėt, jūsų čia nebūtų. Tai šitą visada prisiminkit. Bet aš norėčiau išskirti, galbūt nežinau, ar taip kaip favoritė, bet man labai didelį įspūdį paliko Augustė. Toks gražus balsas, toks ten ir taip užtikrintai. Iš tikrųjų, mano supratimu, tai tokia liaudies daina, ta plačiaja prasme. Visi žino, daina, jinai neproginė, ar ne, sakykime, ne konkursinė daina. Nu, bet suskambėjo super. Nu, taip gražiai. Tai vat, Augustai, čia toks pliusas nuo manęs ir komplimentas. Ačiū, Rūta. Bet iš Lietuvos balsų mokytojų net neaišku, kuri yra ta tikroji favoritė. Renata su Deiviu, ar jūs turite tą tikrąją merginą, kurią siūstume drąsiai į kryžminės kovas kitą sekmadienį? Aš labai norėčiau sureaguoti visų pirma į Emilijos siužetą, kada jis pasakė, kad mes norėjom, kad jį iškristų. Mes nenorime, kad nei vienas iš esančių dalyvių iškristų. Tiesiog yra tokios taisyklės. Ir dainuojat jūs tikrai absoliučiai visi esantis finale. Nei vienas nėra bebalsis, patikėkit manim. Tiesiog šiuo atveju aš pasakysiu, kad kada ieškai knysiesi prie kažkokių smulkių ir net labai smulkių dalykų, nes mes tai privalome daryti, nes čia yra konkursas, mes turime atrinkti, sakykim, padėti žiūrovui atrinkti tą vieną. Ir tada jau tu stebi į dainininką ne tik kaip tik į dainuojantį žmogų, ne tik turinti balsą, nes jūs juos turite visus. O iš šio ketverto, aš nežinau, Renata, mano supratimu, paantrins man, sakyčiau, kad stipriausia dalyvė vis dėlto yra Ketrin turbūt, ar ne? Šio ketvirtuko. Aš tikrai sutiksiu su Deiviu. Kai jūs ateinate tokį ilgą kelią iki finalo, jūs turite atiduoti viską tiek mums, o svarbiausia žiūrovams ir parodyti visas savo galimybės. Labai pasistengti dėl to. O iš tikrųjų aš matau labai gražų buketą gėlių Aleksandro komandoje. O mano favoritė būtų Ketrin ir tu tikrai verta superfinalo. Jonai. Donatai. Aš tik vieną dalyką noriu pasakyti ir labai, labai noriu tiesiog dar paaštrinti tą, ką Rūta pasakė. Visi dalyvaujantys jau šitame etape turi jaustis kaip rinktiniai, nes jūs esat ketvertė. Suprantat, ir iš tiesų, ir Deivis sako, nėra čia be balsių. Tai jūs turite jaustis ypatingai, nes tarp visos Lietuvos jūs esat tik tai tas ketvertas Aleksandro komandui. Taip, kad jūs esat ypatingai ir jūs taip turite jaustis. Niekas viduje neturi, jūs neturite jaust nepasitikėjimą, nes jūs neveltui esat čia, kur dabar esate. Elitas, 10 metų kokybės.